Nors iki prezidento rinkimų dar lygiai metai, pasiruošimas jau vyksta. Dešinieji svarsto iškelti bendrą kandidatą. Taip galėtų atsirasti stiprus konkurentas ar konkurentė. Bet išsirinkti tą bendrą ir visiems tinkantį gali būti sunkiau negu įveikti Gitaną Nausėdą. Gerai, aš pasiruošęs. A, kam pasiruošęs? Pasikalbėti. Apie ką? Tu aš nežinau, tai tu pasakyk, apie ką mes turim pasikalbėti. Mes turim pasikalbėti apie ką? Reikia. O, gerai, nes matai, nu, visą laiką, kai grįžtu iš darbo, visą laiką ta pati tavo frazė, Gabriuk, mums reikia pasikalbėti. Nori apie tai pasikalbėti? Tiesą sakant, visai nenoriu. Nu, tai nesikalbėkime. Rimtai? Galim nesikalbėti? Ta prasme, nediskutuoti nieko nespręsti, ramiai pasėdėti tyliai ant sofos ir pažiūrėti filmą? Ok, galima. Okay. A, žinai ką, dar pizzą užsakysiu. O. Taip greit atvežė? Nieko sako, kokie greiti tie kurjeriai pasidarė, ne? Gal man irgi reikėtų elektrinio paspirtuko, kaip pas kurjerius? Apra, laba diena. Gabrieliau, mums reikia pasikalbėti. Rimtai? Tu į mane nežiūrėk. Kažkas atsitiko, Viktorija? Ne, bet atsitiks ateityje. O tai gal ta ateitis galėtų vėliau ateiti? Aš kaip tik užsakiau filmą, pizzą, tylą. Gabrikai, gal galėtų būti truputėlį mandagesnis. Žinai, pasakyk, kaip Vokietijos ambasadoris po mano priekaištų dėl brigados. Mums reikia pradėti ruoštis prezidento rinkimams. Mums? Jums? Dešiniesiems. A. Kairieji išstatys Blinkevičiūtę, Vėgėlė nurinks rinkėjų nuo Nausėdos, o stiprus ir vienijantis dešiniųjų kandidatas turi neblogus šansus laimėti. Sutinku, kad stiprus ir vienijantis dešiniųjų kandidatas turėtų neblogus šansus. Bet aš jau pažadėjau Šimonytei, kad daugiau jos niekada neprašysiu dalyvauti prezidento rinkimuose. O aš kalbu ne apie Šimonytę. Ne. Net negalvokite. Kodėlgi ne? Gabriukas į prezidentus neis. Gabriuk, nepyk. Gal ateityj kada nors, bet tik ne dabar. Tai kad manęs net neišrinktų. Nu tai net nerizikuot. Aš tikrai neturiu laiko tavo prezidentavimui. Nu kur man jau ten spėti būti pirmąją šalies ponę, kai aš turiu būti pirmąją šalies pedagogę? Na, aš norėjau pasiūlyti save. A, į pirmąsias ponės. Ne, į prezidentes. Ai. Taip, aš galėčiau būti bendra dešiniųjų kandidate. Taip, dėkoju. Jeigu mane paremtų konservatoriai, tai sugebėčiau įtikinti ir Laisvės partiją. Nu, žinokit, tuos tai galima lengvai bet ko įtikinti. Bet reikia veikti jau dabar. Pirmasis prezidento rinkimų turas tik atrodo kaip blitz simultanas. O iš tikrųjų reikia labai rimtai pasiruošti. Visi ėjimai turi būti labai gerai apgalvoti. Va, pavyzdžiui, mano ėjimas pas jūs pasikalbėti šiandien irgi buvo labai gerai apgalvotas. Viktorija į prezidentus. Wow, man tinka sutarta. Palauk, stop, kaip suprasti, tau tinka? Nu tai taip, jeigu neturėsiu būti pirmoji ponė, nu logiškai mąsti, Gabriukai, tai mangi labai tinka. Gal kada nors ateityje, bet dabar per daug yra visko. Viktorija, žinot, mokykla, darželiai, blogo rašymai, seminarai, internete. Su tiek darbų aš tikrai nespėčiau, kaip prezidentinė į visokias karunacijas lakstyti. Ne, tai aš sutinku, kad tu būtum gera prezidentė. Bet jeigu aš tave palaikyčiau jau šiandien, tai ką reikėtų pasakyti apie tave Anušauskui? Anušauskas galvoja kandidatuoti į prezidentus? O. Jį kalbėjo. Kas? Aš. Tu? Man nepatinka, kaip Anušauskas dirba krašto apsaugos ministerijoje, tai noriu perkelti mažiau atsakingas pareigas. A, ir padaryti Lietuvos prezidentu? Nu taip. Anušauską aš perkalbėčiau. Matot, rinkimai kaip šachmatai. Kartais tenka paukoti net ir svarbes figūras, kad užsimtum geresnę padėtį. Bet yra kita problema. Jeigu paskelbsim, kad remiam tave, tai Šimonytė irgi gali užsimanyti į prezidentės. Po Seimo rinkimų tai buvo. Ji pasakė, kad nenori tapti premjerio. Sakau, okei, gerai, tada aš einu. Tada sako, ne, nereikia.
Aš pati. Na, nebent Viktorija pati įtikintų Šimonytę, kad Ingrida palaikytų jūsų kandidatūrą. Galėčiau pabandyti. O, jeigu tu tai padarai, tai tada galėsim judėti toliau prezidento rinkimus. Reiškia judėti toliau. Nuvesti tave pas Gabrieliaus senelį, kad gauti iš jo palaiminimą. Palaukit, aš maniau, kad čia mitas. Ne, visi, kurie tampa Lietuvos prezidentu, turi prieš tai pasikalbėti su seneliu. Išskyrus Paksą, nu, tą Rolandą. Nu, bet žinai, kas nutiko Paksui paskui. Čia todėl, kad nesilaikė tradicijų. O apie ką reikėtų kalbėti su profesoriumi? Va čia tai mes prisėskim ant pasikalbėjimo savkutės. Prašau. O aš dar užsakysiu dar vieną picą, nes jau čia tai jau tikrai užtruks. Taip. Taip. Pirmas dalykas. Kai kalbėsi, žiūrėk į akis. Tiesiai į akis. Kai rankas spausi, reiks spausti tvirtai. Čia profesorius labai atkreipia dalykų. Į šitus dalykus dėmesį. Taip. Tai va, dabar apie tai, kaip apsirengti ir kokias knygas reikia. Gal aš išsirašysiu. Nu, jau, va, čia, dabar.